Kaip veikinamas krioklys. Taip labai jau. Turbūt. Present Garden Waltz. So pick a spot, grab your cameras, and enjoy the show.
Gardens by the Bay and happens every evening. We hope that you have enjoyed the show. Čia daug žmonių, čia ir sėdė. Einam toliau, tai gal negalim nusimti batus tiesiog. Nu, eik, kol pasakys, kad negalim. Tai gal aš tiesiog. Nes jie buvo ir jūs. O, ok. Kas? Visai, visai. Viskas. Taigi, visai. So we should go there right now? Yeah. The procession is. Thank you.
palik batus. Mangiu quando plano. Pode ser assim. Ai, kita pusė? Jo. Mes čia jau. Kiek čia galvojame kirsto? Kokį žiedą perinį tą bananą. Tai reikia iš tiek žiniai. Labai vietų. Koks spalingas. Ai, žiūrėk, nurenka ir neša juos. Visus į ten į vidų. Nurenka čia viską. Thank you.
Kas tas gėlės, blevo, sėpinių viską padarė? Tai moteris sėdė, ne? Ai, nu, viską išardinėjo dabar. Taip, taip. Tai dar paėdam pažiūrėti, aš va kokį tokį užkanduką norėčiau jų paimti. Čia žiūrėk visokių riešutų. Ai, tai su kramsnok, čia labai didelė gal. Ne, su kramsnok, dar čipsi pas mus. Ai, o žiūrėk popkornus. Kokius. Saldomynai visokie. O, o, fėvo. Paimam du koktėlius, tokius, du šešis. Į alkoholį? Jo. Paragas. Nes, lago, ši čia $2. Tai gal tokį tada? Vieną geriau. Man tik gal tokį geriau. Vasasas. Thank you.
Thank you.
Šiaip čia rašo, kad negalima viduje nuotraukų video daryti. Aš paklausiu. O, kokios lubas. Eik, tu savo keičiu tą būdų žiūrėti. Jo.
keep the roots, is it? И kur važiuojam? Iki pirko. Mes žemyn čia, bandėm. Ne, ne, čia. Ne, ne, į ketvirtą raštą. Ketvirtą? Čia tik palauk, čia. Nieko nesuprasiu. Va, trys, plėka. Vainam, po to į trečią. Vau, mes dar žinom, ne, čia iš mašinų parkinės. Keista, kad iš šventyklos veidės į mašiną. Palauk, ketvirtas. Sikras, geras, samantas. Aš žinau. Viskas sekasi. Velykom galės. Ne, įsiršyje. Pirmas, kuriame mes į Lietuvą. Tai gerai, čia Tai
Gerai būtų 3 metrų lazda ir jo. Ne. Sakau, naktį man jau reikia. Gal vaikščiai, niekas tau nedraudžia iki čia pargriežti. Dabar pasigražinti. Čia geriau negu šiuose tas lajų takas. Stop. Dabar lauk. Ir einam. Ei, grūdžiu.
tikrai faini eiti ir nefotinti, ne? Nes to viniotas žingsnė. Visiog mėgų. Kaip žemai žemės ir čia. Eik su. Tai jo, čia yra ta observatorija vadinama, kur ją $14 kainuoja. Jis yra aukščiausias medis. Pradžiai buvo dabar. Tu gali valgyti, bet tu turi jau viską būti susiruošęs iš anksto. Ir tu, o, trečias katinas per visą laiką, kad šiandien gali tie, ką tai trečią matom. Yoga place. O, baseinas jį. Hello. Nu, labai. Žinok, mes jau eilėm į jogą. Jau dabar šiandien? Sakė, aš turėsiu taip sikabinęs ant pirdos, kad mes važiuoju. Jūs eiti į jogą. Nu, čia labai gražu. Aš tikrai noriu į jogą, jūs savo. Aš manau, mes daugas norėsiu į jogą. Dirbo Kauno kolegijai, aš važiuodau visą laiką, ten visi biudžetiniai įstaigai, visi baigė darbo laiku, aš specialiai važiuodau per piką, nes man būdo fainas, kad mes specialiai visi plaukiam viso ir pradedam visus. Man tas dalykas paprasti, nes būtent dėl to, kaip bijau laikytis mūsų teisės, nes aš žinau, kad aš mūsų tą patį daryčiau, atėjo nėra su.
O čia man būtų smagu. Ja, bet matai, ši čia patinka, bet aš žinyti, greitis nėra didelis, 20 km. Man dėl to žinau, kad pradą atrodo pavojingai, nes ten tai buvo didesnis ir mūsų pačių vairuotojas jūs nusprendė. Ir po to pradą, tai yra įvostantis, ir jis labai važiuoja per vidurį. Per 50 mylių lenkė, nes vėliau kur važinėja. O, geras. Kad jis pasilmoja dar nuleidomas nuo tilto, tai lemą grįžęs, po to pažiūrėsi, o, po tilto kažkas miega, čia dar. Šiaip, va tas fainas, žinai, kad tu va tie įjungi ir viskas, po kreipink nekreipę salazdą. Jis vis tiek filmuoja viską trišiam. Ir tu viską ir, turi. Ir tvarų, ir visur. Jo, ir viską turi. Ir tu gali eiti pats mėgo, tu įjungi ir viską. Su GoPro, tai tu turi žiūrėti, ką tu filmuoji. Bet dėl to, aš pažiūrėjau kažkokis, pamačiau vienas tipo dviratininkas. Visą laiką GoPro tvirtindavosi, žinai, ir po to taip. Sako, kad aš šitą pradau, žiūri gerai. Aš tai manau, kad nesidostu esi srautinu. Žiūra, tai tosta pasakys, nebūt gerai. Aš žinau, kad tai jūs tai. Dabar einam, prasim šitų nuostabių takelių. Jau valgėt ką nors tą. Jo, jau spėjom išgerti alaus. Ir sakėm, mes paklausim, ar galim čia praeiti. Sakė, jo, galit praeiti ir sakiau, tada ateisim drink. Čia receptionas. Jo, einam netam. Pažiūrėkit, kad čia vanduo bėga per tą. Jau man jau meditacija vyksta jau. Pasižiūrėjus tavo, pažiūrėk, čia nerimu, teko. Ne, aš suprantu, kad jo žmonės grįžti nebenori. Nu kur tu grįžti tą lietuvišką žiemą? Čia pabuvęs. Nežinai, dar Austrija, ten prancūzita žiema su Austrijos kalnais. Kitaip. Nu, esi net bet ir vaizdai, žinai, duoda peno tau akims.
mes atėjom čia, jau čia iš tikrųjų tam receptionė, pasiema čia kur nors, sumeda čia spadaro masažų. Tai žiūrėk, mes gal kokį, sakom, mes čia užsirašym masažą ir visi sukrentam va čia. Bet mes turi čia į parkingą atėjom. Bet čia, dar čia žemyn eina? Einam pažiūrėti, einam iki kiek galima žemiau. Tai nieks ne, ne, nevaro. Man patinka iš šio tripas. Einam. Tu to, tokiai, žiūrėk, eik, sako, žinau, o, kas čia? Čia jau šventiklėlė. Čia jau neturistam. Čia šventiklėlė. Tai kur čia atvedės? Į ten, kur vanduo nubėga po prausimuose. O, kokia marmuzė. Jaučiuosi kaip ten filme, jūros periodų startai, žinai, tokia eina visi. O čia iš kur čia pulsas? Vežionė. Čia žmonė. Ir ten pavaizdyti tą papasį. Tai žiūrėk, kiekviena vežionė atsiveda vaikelių. O ten jums... Ką turiu padėjau? Jau, jau pamatė kažką. Ai, gal maisto padavė? Žiūrėk, kad visą svaro. Dabar visą, tiek. Tada pavėsinė. Yeah, they will kind of have that, eat that whenever, like when they're really hungry, they will have that. See, big one coming and the little one will, Tušė, dievės, daik. O, tai jau prieku grabė. Giving first. O, Yeah.
when so in Hanoi, there could be any different kind of things, like pictures, like animals. And beždžionė? Ko? Tai tai kaip čia taip? Nu aš jo ir nuo medžio buvo kažką numetę. Ai. Tai nu, tiesiog ir jo ir medžio. Ir tu matai, kad tu tikrai beždžionė? Nu, gal ne beždžionė. Dar pūkštis. Labantis lapai tie dideli. Čia vakarė tai yra mane pagaliai kąsusi. Thank you.
Ir norės nuotrauką. Eikime? En. Bet jau jisai duoda, žinai, maistuką, kad tai vėliotų visai viskas. Tas ten tarp to lapų kai duodas. Nu, tie mažiukai tokie fan, žiūrėk, tenais kaip rūkioja mažas irgi. Vienien galva. Nu, jėzau, kokie. Kokie fainuliai jie. O, mėža. Apsižiūrėdėsiu atgal. Ai, nu ten bus šalėtumas. Ei. Kiek jų dvi? Aha. Bet kita jau nelenda prie tavęs. Bet pabus ant tavo kojas ir viskas. Va, nuėjo. Nu, bet ta kita koja. Galiu? Galėjai. Ну. Nu. Šiek man lūpų pridėlioja, šiek ten šiek ten.
jogas. Ne vaisi? Ne. Tik apsižengiu. O tau? Ne. Čia yra tie gelango ryžių laukai. Bet žiek nėra ryžių. Jau gal mintas derlius? Nes jau matai, kad mes tik žaliuoja tos tie visi laipteliai. O čia visi jau nebe. Tie rankiniai. O gali papasakoti, ką dar ten pasakojo, nes aš nelabai girdėjau iš tikrųjų apie tos ryžius. Kiek jisai, kiek auga augina laiką? Sakė du kartus, sakė nuo didžiojo medžio, tai nuo šito medžio, man atrodo, iki ten, kur mes buvom, maždaug yra jo laukas, kuri čia augina ir augina savo šeimai valgį, bet neužtenka iš to, ką čia užaugina, metam pavalgį. O užaugina du derlius per metus. Du kartus per metus per derlių. Taip. Ir vis tiek neužtenka šeimai pavalgyti. Tik nepaklausiu, kiek šeimoje žinai žmonių. Instagramą gal pamatysiu. Na, tai dėl to jis prie namų turi dar daugiau ploto, ten augina ir tam tuos ryžius dar pasipildo to šeimai. Plus jis dar organizuoja vakarus, kur žinai, pas jį gali atvažiuoti ir jis gamina namuose taip maistą. Greičiau virš jūros yra vienas upinės. Matau. Žalia. Įdomu. Kas tik man. Priderinu tėl. Vai, vai, vai. Jo. Ok. Tai čia man atnepus įrodo, kad būt, ai ne, ten būt herverkas, o malė atnė, va, pako. Balis vink. Sveik. Thank you.
Bet kaip gerai matosi, matai, jie nuvalo turbūt jį. Ir kad jisai... Sakinės gal geriau, nu? Bet toks švelnus. Labai įspūdingai turėt atrodė tikrai šitos kameros. Tikai jūsų įsiausiu prekį, kad jūsų labai gerai. Nu, tai mes išsiausiu domenį. Bet tai, kai užsidėdė akinius, ai, vis tiek atsidėdė. Šiai, galėjau. Šiai, nelampu, lampu. O, kaip skridu? Anadija. Matisse.